Tai visų pirma, noriu pasveikinti labai šaunų būrį studentų, kurie atėjo pasižiūrėti, paskaityti knygą, pavartyti, pasižiūrėti, manau, bus įdomu. O atvirai šnekant, aš pats esu priblokštas to, ką matau. Ir turbūt gal vienas, gal iš labai nedaugelio atvejų, kai pats autorius knygą pamačiau tik tai prieš 10-15 minučių, tiesiai iš leidyklos, visa šilta, šviežia. Ir atvirai pasakysiu, esu priblokštas ir gal čia ne save aš vykstu. Esu priblokštas kokybės, iliustracijų, kokybės ir pačios knygos grinai kaip leidyklos darbo kokybės nustebintas. Tai tikrai pirmiausia turiu padėkoti Versmės leidyklai, jos vadovui Petrui Jonušui, kad iš esmės gaila, kad jisai irgi nesuspėjo čia ateiti ir sudalyvauti, nes tikrai šiuo atveju yra du žmonės, be kurio šita knyga nebūtų pasirodžiusi. Tai savaime suprantama, kad autorius, aš, Saulius Toma, 4 metus rašęs, būdamas Seime visus 4 metus rašiau straipsnius, tekstus į internetą, įvairiose vietose būdavo jie spausdinami. Bet, manau, jie taip ir būtų likę internetiniai erdvėj ir tiesą sakant, Lietuvos žiniuose kaip laikraštiniam formate, o į knygą tikrai nebūčiau sugalvojęs sudėti. Bet tikrai, manau, gal net didesnis nuopelnas negu mano, tai yra leidyklos vadovo, kuris tiesiog pasiūlė, kadangi jam patiko tai mano tekstai, mūsų mąstymas labai panašus ir požiūris į daugelį dalykų, tai jis tiesiog pasiūlė išleisti į kelią aukštesnę kokybę. Nes esu vieną knygą, šiaip 5 knygas esu išleidęs, 3 romanus, vieną tokių kaip ir prisiminimų ir viena knyga yra panašių kaip čia straipsnių rinkinių. Bet žinot, straipsnių rinkiniai, tokios knygos būna daugiau gal akademiniai bendruomeniai, lentynom papuošti, bet ne gyvam vartojimui. Ir todėl buvau skeptiškai nusiteikęs dėl straipsnių rinkinio. Bet kai jis pasiūlė būtent tokią idėją, kokią išėjo realizuoti šitą knygą, kad tai, visų pirma, iliustracijų daug, bet dar svarbesnis dalykas, mano straipsniai buvo papildyti faktinę medžiagą. Tam tikros išnašos, jau pavartysit, pasižiūrėsit, visi straipsniai yra papildyti faktinę medžiagą. Kiekvienas mano paminėtas reiškinys, įvykis, faktas yra, jeigu jis gali būti po kažkiek laiko jau nebe tiesiogiai suvokiamas, ne visai suprantamas, kažkas praeis laiko ir gal emocija, tas straipsnis mano, kai kam gali būti ne iki galo suprantami, tai čia tiesiog yra faktai surašyti. Ir dabar, jau matydamas maketą šitos knygos, aš supratau, kad tai tikrai yra 4 metų Lietuvos politinio gyvenimo, sakyčiau, netgi tam tikrą prasme enciklopedija. Nes čia galima rasti visą 4 metų ir politinio, ir visuomeninio, sakyčiau, gyvenimo apžvalgą, ne vien tik su mano subjektyviu požiūriu, bet ir apskritai pavarčius galima susigaudyti, kas Lietuvoje per 4 metus vyko. Tai tikrai, čia jau nesavai girdamas o tą knygą galiu pasakyti, kad tikrai, manau, jinai yra vertas dalykas, vertas turėti, vertas skaityti ir aš pats tikrai esu labai laimingas, kad tokia knyga pasirodys. Čia iš tikrųjų sutapo, žinoma, su rinkimais, bet jeigu jinai būtų pasirodžius prieš porą mėnesių, jinai būtų lygiai tokia pati. Ir rinkimų rezultatų jinai tikrai nepaveiks, jau čia kelios dienos
nemanau, kad čia reikėtų ją laikyti kažkokiu tai rinkiminiu šou, o tiesiog bus knyga ir po rinkimų ir aš žinosiu, kad 4 metus Seime ne vien balsavau, agitavau, kalbėjau, kažką dariau, kažkur dalyvavau, bet ir rašiau. Turiu pasakyti, kad stinga Lietuvoje laisvės, ta prasme, kad matyčia mentalitetas dar yra posovietinis, kad suprantama, kad valdžia viską žino geriau, o kažkas kyla iš apačios, ne iš viršūnių, ne iš valdžios, kaip kažkoks grinai visuomeninis judėjimas. Ar čia matau viršelis yra iš Klonio gatvės vieno renginio, tai tas renginys buvo per Romo Kalantos mirties, ar tiksliau sakant, tragiško žūties metinės. Ir ten buvo toks mitingas, aš kalbėjau, ten kiti kalbėjo ir tikrai džiaugiuosi, kad šita nuotrauka yra ant viršelio, nes manau, kad politikas turi būti kartu ir tribūnas šiais laikais. Turi visada kalbėti apie tiesą ir teisingumas. Mano gal jums atsibodo, gal paklausite ko nors. Ypač tie, kurie jau spėjo pavarstyti knygą ir turi kokių pastabų ar... Vienas iš tų Lietuvos gyventojų, kur labai mėgstu jūsų straipsnius. Jūsų biografija iš tikrųjų tokia spalvinga. Jūs architektas ir kartu žurnalistas. Galima sakyti, tarp žurnalistų geriausias kritikas, o tarp architektų geriausias žurnalistas. Bet man atrodo, kad žurnalistikoje jūs pasiekėte daugiau negu tie žurnalistai. Jūs kalbate laisvai ir nuo savęs, kaip jūs jaučiate ir esate nepakartas. Aš taip ten matau. Ir tos provokacijos, kur buvo padarytos su jumis, irgi rodo negražų būdą susidoroti. Ir šiandien to, jeigu čia nebūtų jaunų žmonių, galbūt iš viso niekas 5-4 žmonės žiūrėtų. Ir reiškia, rodo, kad knyga aktuali. Tai rodo, kad reiškia pasakyta daug tiesa ir jūs einate to drąsiu keliu. Ir aišku, jaunam žmogui tai yra geras pavyzdys, kad nereikia orientuotis į stipriausius, o reikia orientuotis į intuiciją ir sąžinės. Aš neskaičiau jūsų knygos, bet mielai paskaitysiu. Lietuvoje tu turi prašyti prieš savaitę leidimo kažkokiam ten piketui, masiniam, ar ten kažkokiam renginiui prieš savaitę. Bet jeigu įvyksta šiandien kažkas, aš noriu su bendraminčiais išeiti į gatvę ir pasakyti, kad man tas nepatinka, tai ką tada daryti? Aš iš karto tampu nusikaltėliu. Tai represinė struktūra, tai čia net ir Leonidas Donskis, turbūt jums girdėtas, yra įvardijęs Lietuvą kaip jau mažąją Rusiją. Mes tapome mažoji Rusija pagal tą tokį nusiteikimą į žmogų, į visuomenę, kad tai yra vis tarsi toks valdžios įrankis. Turi klausyti valdžios, turi elgtis gerai, tvarkingai, valdžiai sunkumų jokių nesudaryti, jokių reikalavimų nepateikinėti, tada maždaug bus tvarka ir teisingumas, pagal korumai yra pakankamai daug skirta tam, bet esminis dalykas yra tas, kad kaip ten bevertintų žmonės, nes jie dažnai labai pykstasi grinai pagal tai, kokią televiziją buvo žiūrėję porą metų ir kokią laidą labiau vertina ir tiki. Tai tiesiog fanatiškai kartais vyksta ginčai. Tai net atsitraukus nuo tų ginčų, pasižiūrėti į vieną tą faktą. Ar gegužės 17 buvo galima taip brutaliai griebti klykiančią mergaitę iš gimtųjų namų ir išnešti, ar nebuvo galima? Aš manau, kad bet kokiu atveju to daryti nebuvo galima. Ir vakariečiai, specialistai vaiko teisių atvažiavę iš Danijos irgi pasakė, net apsiverkė ir pasakė, to vakaruose niekad nebūtų. Aš dar norėjau irgi to pačią klausti, čia jūs rėmėtės būtent pavadinimą rimdamas skaniu? Tai būtent čia gal kas spėjo perskaityti, galėsiu aš net ir paskaityti, reiškia, kaip ir yra toks
keistokas, o esmė iš tikrųjų man Kamiu yra padaręs didžiulę įtaką kaip rašytojas, man kaip rašytojui ir kaip politinis mąstytojas, man kaip politikui. Tai jo yra labai reikšminga knyga, manau, viena iš geriausių 20 amžiaus politinės ar publicistikos ar politikos teorijos knyga, tai Maištaujantis žmogus. Kamiu dabar yra lietuvių kalba išversta Maištaujantis žmogus. Ir ten surašyti visi tie esminiai dalykai, ko gero, apie kuriuos ir aš kalbėjau, kad maištas yra demokratijos pagrindas. Visi žmonės turi turėti tą maišto dvasią, kad galėtų dalyvauti demokratiniam gyvenime. Nes jeigu tik tai prarandi maišto dvasią, tai tave tos struktūros valdžios suspaudžia visuomenė ir visuomenė tampa tokia kaip Rusijoje valdoma, didžioji dalis Rusijos ir Baltarusijos valdoma, tai vadinama valdoma demokratija, kai, na, tarsi ir demokratija, tarsi jie renka kažką, bet tos tikros laisvės ir demokratijos nėra. Tai, na ir taip jūs teisi yra tas romanas, Kamiu Maras vadinasi. Ir ten yra pagrindinis veikėjas, jis gydytojas ir būtent apie Marą, kad, na, Maras tai ten perkeltinė prasme Maras, galbūt gali suvokti visą žmogaus gyvenimą kaip tam tikrą ligos situaciją. Nes, kaip mes, kaip angeliukai nusileidžiam iš dangaus į tą pasaulį ir tai tarsi liga dvasios pasaulis, nes tu įkliūni į tokį, tą žmogišką kūną, į žmogišką pasaulį, į žmogiškus santykius ir tai tave visą laiką slegia. Tai tarsi liga, iš kurios visą laiką reikia vaduotis. Tai vaduojasi kaip maištaudamas ir būtent tas vadavimas iš lygos, maištas, tai padaro žmogų žmogumi. Pabaigai aš jums pasakysiu, jūs tikrai jauni, gražūs žmonės ir protingi veidai. Ir manau, kad svarbiausia, ką jaunam žmogui iš tikrųjų turėti širdį, tai tą maišto kibirkštį ir, aišku, kartu su teisingumo kibirkštim. Kad tai būtų ir jūsų variklis, nes be to, čia vėl, jeigu antikos mąstytojus prisiminus, irgi toks posakis, kad svarbiausia žmogui yra, na ir politikui, svarbiausia žmogui yra drąsa, nes be drąsos visos kitos gerosios savybės nieko nereiškia. Tu gali būti viduje labai geraširdis, labai visoks, bet jeigu tu kažkokio aplinkoje atsidūręs bijosi to parodyti, neturėsi drąsos, tai iš tų tavo savybių nieko gero nebus. Net jeigu tu galvosi viduje, kad aš geras, bet aš tiesiog, kad man čia sąlygos yra tokios, kad neleidžia pasireikšti tam gerumui. Tai reiškia, tu bijai aplinkos, tu bijai pasipriešinti, tu bijai maišto. Aš kviečiu jūs būti maištingais jaunais žmonėms. Ačiū jums labai, kad atėjote. Norėčiau dar po 4 metų tokią pačią irgi turėti gražią.